dėka Lietuvos futbolo federacijos ir Lietuvos vaikų ir jaunių ugdymo asociacijos, taip pat su Lietuvos futbolo teisėjų asociacija. Mes norime parodyti, kuo mes teisėjai kvepuojame, ką mes tose rungtynėse veikiame, kaip mes jaučiamės vienose ar kitose situacijose. Dažnai tai yra priešprieša prieš teisėjus, visiškai neįsigilinus į situaciją, į jos priežastis ir panašiai. O šiandien mums pavyko tikrai su tėveliais labai gerai padiskutuoti, pavyko pažiūrėti situacijas, pavyko išgirsti jų nuomonę, pavyko pateikti jiem tą teisingąją, remiantis futbolo taisyklėmis ir tvarkomis tą nuomonę. Bėdą turime su jaunais teisėjais, jie patiria nepaprastai didelį psichologinį spaudimą ir norisi jį kiek įmanoma sumažinti, norisi pritraukti to jaunimo teisėjauti. Aš suprantu, kad tai nėra pati patraukliausia profesija, tačiau mes esame futbolo dalis ir visam futbolui to reikia. Truputį iš kitos pusės pamatėm biškį teisėjo darbą ir vertina, aišku, tokioj ramesnėje aplinkoje, neslegiant emocijom, ar čia nereikia laimėti, pralaimėti. Toje vietoje, manau, dialogas, diskusija įdomi ir vertinga, manau. Tokie seminarai, kad dabar su visais kartu išsiaiškint plačiau tą situaciją, nes nu aikšteliai, pražanga, viskas, tai tu neišsiaiškinsi, o va dabar vyksta tokie seminarai, tai labai puiki proga pasikalbėti ir išsiaiškinti, kaip viskas vyksta. Nustebino maloniai, kad ir įtraukė mus į įvairių situacijų analizę, paaiškino, kaip reikėtų elgtis tam tikrose situacijose. Patiko ir sudomino, nes vis tiek būna minčių pateisėjauti. Galbūt šitas susitikimas pastovėjo mane tikslo link. Tai vis tiek išliks tas toks pyktis dėl kai kurių sprendimų sportinis, bet pagarba turi būti jų darbui, kaip ir jie turi mus gerbti lygiai taip pat, taip ir mes juos. Aišku, su sprendimais nesutiksiu, manau, visais, bet stengsiuosi priimti tą švelniau. Matėsi šio susitikimo metu, kad labai vaikai klausėsi, jie uždavinėjo klausimas, jiem rūpi iš tikrųjų taip, tai labai tikiuosi, kad tiek patys žaidėjai kitaip pradės vertinti teisėjų darbą rungtynių metu, tiek jų tėveliai. Tai labai naudinga jaunimui, daugumą matom, kad ten daug ko nežino, kai kurių taisyklių nežino. Kaip elgtis vienoje situacijoje kitoje, tai paaiškino, tikėkimės į galvą jais. Jiems tai pirmas kartas susitinkant su teisėjais, kiekvienas tikrai pasims kažką tai naudingo, galbūt kitaip reaguos į tam tikrus teisėjų priimamus sprendimus rungtynių metu. Priminė tam tikras taisyklės, parodė epizodus, kurie tikrai atrodo kartais net keisti ar neteisingi, bet tai iš tikro buvo teisingai, kažkur tai kažkoks momentas pastebėtas puikiai. Dabar gali žiūrėti kiek kitaip į visas pražangas, ne tiek daug gal priekaištausi teisėjams ir žaidimas bus sklandesnis, malonesnis tiek žaidėjams, tiek žiūrovams. Kai kurios taisyklės buvo labai formaliai paaiškintos, kai kurios ganėtinai interaktyviai, paskaita iš tikrųjų labai įtrauki. Smagu buvo, kad vaikinai dalyvavo aktyviai, kartu buvo ir tėveliai įtraukti į šitą diskusiją. Tikrai įdomu sužinoti, kaip ir išgyvena patys teisėjai visus momentus aikštelėje ir tikrai verta sumastyti. Šitoj paskaitoj, kas man patiko, teisėjų atstovo nuoširdumas. Rekomenduočiau šitą paskaitą ir kitom futbolo komandom ir jų tėveliams. Kadangi futbolo aikštė, kada žiūrint varžybas, dauguma panaudoja tokių agresyvių prieš teisėjus. Šita paskaita, manau, jiem daug ką pasakytų. Buvo tikrai smagu matyti jaunimą įsitraukiant, buvo smagu matyti atsakymą, gal kiek kartais nedrąsiai. Tačiau su trenerio pagalba pagal pozicijas pavyko pašnekinti žaidėjus. Aš manau, kad tai yra tikrai tikrai naudinga ir būtų labai nepaprastai smagu jiems duoti kartais draugiškose rungtynėse visgi išbėgti su to švilpuku ir tą vėliavėlę į aikštelę, galbūt nusifilmuoti ir pamatyti, ką mes ten visgi veikiam. Galbūt tai padėtų mums visgi rasti tą bendrą glaudesnį ryšį ir išvengti to tokių problemų, kurias šiandieną turime.